Sveiki, aš esu Tomas Martinkus ir šiandien atskleisiu, ką mes veiksim 2025 metų sezone. BTC organizatoriai suorganizavo naują klasę pavadinimu BMW Turbo Cup. Šią klasę bus galima važiuoti tik su G20 kėbulu, 2 litrų benzininiu varikliu, išvystančiu 260 arklio galių ir 400 Nm. Turėsime automatinę pavarų dėžę, sportinius amortizatorius, sportinius stabdžius ir daug gero laiko. Prie šito variklio yra sutuokta automatinė pavarų dėžė, kuri leis perjungti bėgius labai tiksliai ir greitai. O dar smagiausia, kad labai didelė tikimybė, kad pataikysi į tą bėgį, kurio tu nori. Šioje klasėje turėsime AM data logerį, kuris matuos turbinos slėgį, taip leidžiant užtikrinti lygumą tarp visų automobilių. Šalia to turėsime ir vienodas variklio bei dėžės programas, kurios leis išlyginti automobilius, taip leidžiant konkuruoti dar artimiau. Kadangi šioje klasėje automobiliai pagaminti nuo 2019 metų, tikrai laisvai ir lengvai gali net antrokas prognozuoti, kad ji bus sėkminga bent 10 metų. Kitais metais lenktyniavimo formatas šiek tiek keisis. Turėsime vieną free practice'ą, vieną kvalifikaciją ir net 3 lenktynių važiavimus. Taip užtikrinant dar daugiau karštų kadrų. Argi tai ne puiku? Šitą. Ai, pala, mintis. Tu dar neprenumeruoji mūsų kanalo. Kodėl tu to dar nedarai? Prašau, pašerink, palaikink, pakomentuok apačioj ir pasidalink šio video, nes galbūt kitais metais važiuosi šioje klasėje. Tu. Važiuojam, karočią, tai va demokratą. 9 3 5 9 paskambink Martinkui.